vienas žodis – fantastika. O į šitą žodį tai sutelpa viskas. Pamiršau visus rūpešius, pamiršau visas neigiamas emocijas. Visą spektaklį kvatojau. Nu, nerealus spektaklis. Tiesiog tobulas. Ir muzika, ir nuotaika, ir aktoriai. Nerealus. Trūksta žodžių iš tiesų. Super. Wow. Wow. Visiems rekomenduoju jį pamatyti. Būtina. Wow. Žinokit, nepatikėsit, išeinu iš teatro, žmona man kaip pliaukštelio per užpakalį, kaip davė gerai. Ir ten jinai stovėjo, sėdėjo, riekavo, tai žodžiu, labai patiko tikriausiai jai. Pats spektaklis, be jokios abejonės, patiko, sužavėjo ir tikriausiai nereikia čia daug ir sakyti, reikia pakviesti žmones pasižiūrėti ir pajus tą visą gerą nuotaiką ir vaibą. Mano kojos kreivos. Nu kreivos kojos. Nu tai negerai, nu bet gražios kreivos. Žinokit, įspūdžiai patys geriausi, nuoširdžiai pasakysiu, esu sužavėta šito spektakliu. Pirmiausia dėl to, kad jisai labai stipriai atsinaujino. Puikus spektaklis, labai gera nuotaika, rekomenduoju visiems ateiti pasižiūrėti. Jums reikia stiprios bobos, kuri padarytų čia tvarką, ne? Man atrodo, raudoni skruostai sako įspūdžius, patys geriausi, labai, labai seniai tiek nuoširdžiai nesijokiau. Iš tikrųjų, kvatojausi pilnais plaučiais. Labai daug prisižvengiau ir tiesiog labai noriu rekomenduoti visoms merginoms, moterims, močiutėms, tetoms, vyrams kaip dovana, moterims šitas spektaklis. Šiuo periodu, kuris yra įtemptas ir tikrai toks kaustantis, tai labai geras prasiblaškimas, tikrai labai, labai tokia džiugi ir pozityvi tikrai emocija.